Ar galėtum įvardinti 3 didžiausius antros pakopos trūkumus? Tai antros pakopos 3 didžiausius trūkumus yra sudėtinga įvardinti, nes antra pakopa turi ir privalumų, ir trūkumų. Tai vienas iš trūkumų yra tai, kad valstybė už mus spręs, kaip mes pasimsim tuos pinigus. Antras trūkumas yra tai, kad mes nesam pinigų šeimininkai ir jeigu mums prisireiktų anksčiau laiko tų pinigų, ne visada mes galėsim juos pasimti. Trečias trūkumas yra išsiėmimo sąlygos. Tikrai nebūkit naivus ir nesitikėkite, kad jūs sukaupę, tarkim, 50 000 eurų, jūs galėsit už tos pinigus nusipirkti sodybą prie ežero ar kažką tai kito padaryti. Deja ne, bus privalomi anuitetai, bus privalomos išėmimo sąlygos pagal valstybės reguliavimą ir pagal valstybės nustatytas normas. Tai žodžiu, trūkumų yra daug, privalumų irgi yra daug. Rekomenduoju kiekvienu atveju pasiskaičiuoti, kas kaip kam geriausias yra scenarijus, nes iš tikrųjų tai vieno atsakymo nėra. Nepagailėk 30 minučių savo laiko išsiaiškinti savo situacijai. Galbūt klausimas atrodo nėra labai svarbus, bet iš tikrųjų priimti informuotą sprendimą, aš manau, kad būtų logiška ir išmintinga. Tai rugpjūčio 26 mes darom seminarą apie antras pakopas ir aiškinsim viską kaip, kas ir su kuo. Tai tikrai rekomenduoju nepagailėti savo 30 minučių laiko, užsiregistruoti ir sudalyvauti, nes tikrai bus naudingos info ir vertės. Iki greito.